galėčiau duoti vieną patarimą, jis būtų bėk. Ryte, kai miestas užstrigęs savo patalais apkamšytose košmaruose, suimk save į rankas ir išbėk. Į orą, trumpam, kol sušilis ir imsis kūstis nuovargiu. Tai nepakeis tavo gyvenimą, kaip jis žada pakeisti 10 žingsnių sėkmę knygos. Bet tai pagerins tavo dieną apčiuopiamai ir smarkiai. Aš nesu tas rimtas bėgikas, kuris ant spenelių klyjuoja pleistrą. Aš žvilgsnius smaugia sportuojančius ausinėmis. Aš nerimtas bėgikas, nes bėgu tik kelis kilometrus. Neskaitau knygų apie tai ir man bėgimas pirmiausia yra ne sportas, o poilsis. Bėgu, nes man valosi galva. Aš judu. Kojų mes beveik nebenaudojame, nes visur transportuojamės. Horizontaliai mašina, vertikaliai liftu. Atrodo, kad pagreitėjusios kojos yra nusikėlimas į vaikystę. Kai bėgdavau todėl, kad galėjau, be priežasties, be tikslo. Bėgu, nes kai ryte atsikeliu, kažkokiu nesuprantamu būdu mano rankoje atsiranda isteriškas psichopatas, daudinamas išmaniuoju. Bjaurybė klikė prašydamas dėmesio, krato informacijos elektrošoku. Be to, kaip kitaip pabusti? Pabusk, bėgdamas. Galvai patinka bėgti. Mintis pirmasis kartais būna pakrykusius, šokinėjančios lyg voverės per tavo problemų šakas, bet po kurio laiko išmoksti dėlioti kojas autopilotu. Ilgai neįprabėgsiu savo rytinius kilometrus, net to nesuvokęs. Pragalvojęs, kaip išspręsti strateginį komunikacijos rebusą, kokia scena visgi turi baigtis mano filmas, ar tiesiog koks keistas dalykas yra bėgti nenubandyta. Bėgimas ugdo savigarbą. Jei atlaikysi pirmosius kartus ir prisiminsi paprastą taisyklę, kad ne bėgimą reikia derinti prie gyvenimo, o atvirkščiai, viskas su tavim bus gerai, tu bėgsi ir toliau. Žiūriu neapibrėžtą amžiaus verslininkėlį ir galvoju, kaip gerai, kad nors kuris gali būti ryškus. Pažiūrėk į jo klikinčius kėdus. Bet neklausyk rimtaveidžių bėgikų. Jie sakys, kad nesvarbu, kaip atrodo. O tu vis tiek nusipirk tai, kas tau patinka. Jauskis kietai su savo apranga. Šlykštų lietingą rytą jį gali būti vienintelis būdas prisiversti išbėgti. Pažiūrėk į bėgančius, kokie jie gražus. Raudonžandiškai užsispyrę, susikaupę, prakaituoti. Krypuojantis kone šonu iš paskutinių. Bet bandantis veržtis į nesibaigiančio asfalto priekį, kovojantis su savo defektais ir tingumu, jiems nėra lengva. Ir būtent tai yra gražu. Galiausiai frazė, bėgioju kiekvieną rytą. Po to sekantis draugų nustarimas, kiekvieną ir gladiatoriaus durys į jį. Taip, kiekvieną yra visiškas triumfas. Prabėgęs, jaučiuosi čempionu. Kiti dar tik kelias, kiti dar neatsigulė, o aš jau šlapias. Tebūnė su bronzos medaliu. Prikvėpiau tikro oro, kažką sugalvojau, pabuvau vienas ir nusimečiau nuorodų pančius. Čia mano meditacija, mano joga. Vakare užknapsėsiu per vidurį filmą, o atsigulęs lomon, dingsiu per 3 sekundes. Aš pavargęs juk ryte bėgau. Tuoj baigsiu sapnuoti ir bėgsiu vėl. Priežasčių bėgti milijonas. Didžiausias pavasario bėgimas, D&D, Nike, Veran Vilnius jau gegužės 22 dieną.